Royal Enfield EICMA 2025 parodoje minėjo savo 125 metų sukaktį nuo pirmo pagaminto motociklo. Garbus jubiliejus, kurio proga jie pristatė 4 motociklus. Tiesa, tik 2 jų visai nauji modeliai, o kiti – naujos versijos arba riboto leidimo serijos. Pirmoji – Mana Black pavadinta Himalajaus versija, kuri ne tik skiriasi savo spalva ir išdažymu, bet ir rally komplektacija, kurią sudaro lygi sėdynė bei rankų apsaugos. Taip pat 125 metų jubiliejui skirta speciali Classic 650 motociklo versija, pasižyminti akį traukiančią ir besikeičiančią spalvą. Nuo pirmas visai naujas modelis taip pat skirtas klasikinių motociklų mėgėjams. Ir tai yra Bullet 650. Bullet yra pavadinimas pirmo Royal Enfield motociklo ir tai labai mylimas šio brendo fanų modelis. Nuo šiol šis motociklas turės ir 2 cilindrų variklio opciją. Dar vienas naujas pristatytas motociklas – Flying Flea S6. Royal Enfield šį motociklą vadina elektriniu Scrambler, bet man jis panašus į Suron Ultra B, lengvą elektrinį motociklą, su kuriuo galima važiuoti tiek mieste, tiek bekelėje. Liekant prie elektros temos, gamintojas taip pat parodė ir elektrinę Himalajaus platformą, kurią jie naudoja technologijų testavimui ir kūrimui. Tačiau kada toks modelis potencialiai gali išvysti dienos šviesą, neatskleidė. Kita žinia nuotykių mėgėjams – gyvai parodytas Himalayan 750. Šis motociklas buvo pastebėtas anksčiau šiais metais ir nuotraukos pateko į internetą, todėl Royal Enfield neliko nieko kito, kaip tik pripažinti, jog toks modelis yra kuriamas bei paminėti, kad šio motociklo oficialus pristatymas tikriausiai įvyks kitų metų EICMA parodoje. Tiek iš Royal Enfield stendo. Nepamirškite pasiekti, kad nepraleistumėte kitų naujienų iš EICMA 2025.